Tai ką, Aha. šiandien vėl susitinkam, šį kartą pasikalbėti su Kristina, kuri irgi bus viena iš, jo paprašysiu paskui, kad plačiau papasakotum apie save, bet kol kas tiesiog pasakysiu, kur susitinkam vėl mūsų transformacinių žaidimų, metaforų ir ten savęs pažinimo ir viso kito festivalį, kuris bus birželio 8 dieną Kaune, taip kad visus, kas jau čia klausot, jau kviečiam. Tai jis vyksta pas mus lietuviams ir lietuvių kalba vyks dar tik tai antrą kartą šiais metais, taip kad visi, kas papuls, bus tie pradininkai, kurie to, kaip sakau, tokia ant slenksčio, ant kelio pradžioj stovi ir turi galimybę patirti, kas tai yra. Bet iš ties šitas festivalis jau yra labai senas reikalas, bent jau pasauliniam lygmenį, o Lietuvoje turim organizatorę ir pradininkę Liliją Davkapolovą, kuri jau, man atrodo, ar 5 metai, jau galbūt nuo 19 ar nuo 20 metų jau organizuoja šitus renginius, tai manau, kam aktualu ir kam įdomu, jau tikrai nekartą yra sudalyvavęs. Paklausiu ir tavęs iš tikrųjų, ar jau yra tekę dalyvauti pas Liliją renginiuose? Teko ne vieną kartą. Pradėkim nuo to. Esi pati buvusi ir kaip dalyvė, kaip suprantu, ir kaip vedančioji? Pradžiai buvau kaip dalyvė. Apskritai su Lilija esu susidūrusi su ją ir su pirmu savo apskritai transformaciniu žaidimu, tai turbūt prieš kokius 6 metus, kai buvo toks įdomus mano gyvenimo etapas. Ir aš tada įsimylėjau į tos žaidimus. Aš žaidžiau visus jos žaidimus, kuriuos jinai vežė į Klaipėdą. Ir taip pradėjau važinėti ir į festivalius. Taip atsivėrė tas gausa tų žaidimų, nes pasirodo jų tiek daug. Ir kažkas. Pakrypo netgi tema apie pačius žaidimus, tai dar paskui prašysiu, kad apie save papasakotum. Bet čia toks, šiandien netgi parašiau tokį straipsniuką, kad žmonėm yra toks, kaip ir mitas, kad žaidimai neveikia, ten daugiau kažkokia tokia iliuzija. Kaip tau pačiai, jau dabar, kai tu 6 metus prie to esi prisilietus ir, kaip sakai, kažkokį savo kelią praėjai, ką tu tuo klausimu galėtum pasakyti? Veikia tie žaidimai transformaciniai, ar vis tik čia gali būti, kad kažkam jie neveikia? Koks tavo matymas? Mano matymas ar manimas yra toks, kad kiek esi pasiruošęs, kiek žmogus yra pats pasiruošęs išspręsti savo užklausą ar pasinerti į save ir sužinoti kažką labiau apie save, tai tiek ir bus poveikis to žaidimo ar masterklaso, ir... Bet kokios gero praktikos, kur mes Jo, nes man tikrai nebuvo taip, kad aš po kiekvieno žaidimo man būtų kažkokios ten wow ar transformacijos. Tai labai, kodėl festivalis yra geras dalykas, nes tu susipažinsti su įvairiais žmonėmis, įvairiais vedančiaisiais. Vėlgi mes renkamės žmogų pagal save, pagal energetiką, ir tai labai gera galimybė išsirinkti, su kuo žaisti, kam atsiverti. Tai, o šiaip tikrai žinau žmonių, kurie po vieno žaidimo jau keitė savo gyvenimus, tai kad viskas tik nuo mūsų priklauso. Aš tau net paantrinsiu irgi galvoju, ar man nuo pirmųjų metų, aš gal 20-ais taip jau rimčiau ar ne, prisiliečiau gal prie žaidimų pačių. Tai irgi galbūt taip užfiksuoti, kad čia jau didžiulė ir staigi transformacija vyksta gal ir ne, bet taip galvoju toksai, lašas po lašo ir kiekvienas tas žingsnelis mums jis vis tiek duoda. Žiūrėk, tu kaip minimum įžvalgų arba kažkokį minimalų pokyčių, kurią mes nebūtinai gal transformaciją tą vadinam, bet gali būti ir transformacija, vidinio įsitikinimo pakeitimas kažkoks ten tokio gilesnio ir panašiai. Jis vis tiek veda link tobulėjimo, link augimo, galų gale link kažkokių svajonių įsipildymo. Man bent asmeniškai, kad galėčiau jau jungtis ir organizuoti festivalį. Taip. Tiesiog bent netgi pagalvoti, tu gali vieną kortą kažkokį išsitraukti ir tau jau bus dienai apie ką pagalvoti, Nes, būtent tų vadinamų dabar tas žodis insightas ar kažkas tokio, kas, čia įdomi, būna taip, kad tikrai, tu gali, ne tai, kad atsakymą, gal ir atsakymą iš tikrųjų gali gauti, bet bent užklausą, apie ką tu dar gali pagalvoti, tikrai bus.
tikrai. Fine. Žodžiu, aš manau, jau čia, nežinau, mes pačios nebejojam, kaip jau ten kiti, tikėkimės irgi nesuabejos ir norės sudalyvauti. Tai grįžtu prie tavęs. Taip. Labai smalsu, įdomu sužinoti, kas tu, ką gyvenime galbūt veikia, ar ne? Kaip taip nutiko, kad ne tik tai pabandėjai pati, ar ne, pabūti dalyvę. Kas čia tokio atsitiko, kad tu vėl atsiradai ir kaip vedančioji, ir kaip žinau, net ne pirmo masterklaso jau, ar ne? Tai koks tas tavo kelias buvo iki to augimo, kad mes tave matysim už geros savaitės jau kaip vedančią? Tai apie Taip, aš gal trumpai dar tokią paslaptį išduosiu, nežinau, nes kai tu esi tenai, tau atrodo, kad tu irgi norėtum kažkada kažką vesti ir taip atsitinka, kad ir tu pasidarai vedančiuoju. Ir aš tikrai daug turiu pažįstamų, kas pradėjo vesti žaidimus būtent po festivalio, nes susipažįsta, gauna ir o kodėl ne. Tai va, kiekvienas dalyvis ateinantis pirmą kartą, galbūt kažkada taip pat stovi paskui prie vedančiųjų to, kaip pasakyti, prisistatymo scenos, nesakykim. Bet aš vėl atsiprašau, tave nutrauksiu, bet kažkaip pasitikslinau net ir Lilijos, tai o kiek mes šitų žaidimų turim vedančiųjų ir panašiai, tai toks nuskambėjo, kas man taip įdomi, kad pačioje pradžioje buvo kokie lietuvių vedėjai, buvo kokie 3. Ir paskui ar tai 12 ar 17, ten kartų, žodžiu, dabar turim apie 45 ar ten 50 vedančiųjų jau. Per tą laiką, kol vyko festivalį ir jie neatsirado iš niekur. Bet visiškai tai, ką tu sakai, jie sudalyvauja festivalį, jie pabando, jie gali, kaip minimum, jie pamato, ko nori pasibandyti, galbūt pasimokinti, galbūt įsigyti. Ir ne, kažkokį sprendimą ir pradėti vesti, o gal net kažkada eigoje paimti kažkokį. Taip. Tai šiai dienai mes festivalį dėka, skaityk, esam jau tokį, jau Lilija yra išauginusi, realiai nesakyčiau, kad ten jos tas asmeninis indėlis pakankamai smarkiai jaučiamas. Gal kažkas ir iš kitur sėmėsi, bet ta vieta, kur galima augti, susitikti ir pamatyti, vis tik yra ta festivalio, ko gero vieta. Taip, todėl... Grįžtam pas tave. Tai ką, tai aš esu iš Klaipėdos, gyvenu čia visą savo gyvenimą. Iš tikrųjų, profesijų turiu ne vieną, bet esminė dabar, kuri liko pagrindinė, tai esu masažuotoja. Kodėl dar noriu taip įdomiai privesti, nes būtent holistinis masažas yra mano pagrindiniai veikloj. Ir taip atsitiko, kad aš atsiradau coachingo mokymuose ir jis taip pat vadinasi holistinis coachingas. Tai galvoju, viskas ne šiaip savo gyvenime. Be abejo, pirmiausia jau dėl savęs, kad susipažinti dar labiau su savim, nes mano savipažinimas, ten kodėl aš šitos festivalius visada važiuodavau, nes man visada smalsu buvo nerti gilin į save. Ir tai darau daug metų įvairiuose treninguose ar seminaruose. Ir jau praktiškai esu sertifikuota pati coacherė. Ir kadangi ten, kodėl holistinis coachingas, nes apima kelias, praktiškai visas mūsų pagrindinės sferas. Ir viena iš jų, su kuria pasirinkau temą, tai yra emocijos. O emocijos tai yra taip pat apie santykį su savim ir su aplinkiniais. Tai tema apie emocijas bus mano... Tavo netgi masterclassas, jisai bus apie emocijas. Kažkaip vadinsis, turi kažkokį priskyrį pavadinimą, kad žmonėms galbūt aiškiau, apie ką jisai bus jau galbūt tada. Pavadinau labai paprastai, tiesiog su klausimu, ar pažįsti savo emocijas. Nes kaip pati, kol mokinausi ir kai buvo šita tema, supratau, kad pati nežinau savo emocijų, nežinojau, ir viskas išlindo, visi tie vaikystės mūsų pasakymai iš tėvų ir panašiai, ir kodėl tai buvo man aktualu ir aš manau daugumai žmonių, nes iš tikrųjų mes nepažįstam savo emocijų. Mes gal žinom pagrindinis 6 kokius, nes statistiškai netaip yra parašyta. 3 blogus, 3 gerus, kaip sako, bet iš tikrųjų nėra nei blogų, nei gerų emocijų. Tai va, tai ir toks ir gavosi, kad impulsas pakalbėti būtent apie emocijas.
Tai ką tas duos, va, dėl ko žmonėm, ar ne, ateis, va, vėl kaip vyksta festivalis, jeigu kas, galbūt kažkas pirmus kartus ateis. Tiesiog yra galimybė pasirinkti iš kelių, kadangi mūsų bent jau šitam bus 10, man atrodo, vedančiųjų, tai bent kiekvienu užėjimu galima bus pasirinkti iš kokių 5, ar ne, iš 5 temų, pas ką galiu nueiti ir pasigilinti, ar masterclass, ar praktiką pasidaryti kažkokią. Ką tu labiausiai galbūt kviestum pas save? Vat kam tavo masterclassas būtų toksai naudingiausias, galvoju? Na, norėčiau tai pasakyti, kad visiems naudinga. Reikia dalintis su kitais lektoriais. Nes, tikrai ir apskritai, ir vaikam perduoti, ir savo, ir ne tik savo. O apskritai, jeigu tai pagalvoti, labai iš tikrųjų naudinga būtų, jeigu jaučiat, kad kažkokia emocija yra labai labai senai, kuri gyvena su jumis ir jūs nežinot, kaip su ją susidoroti. Arba apskritai nežinote, ką daryti, kai užvaldo emocijos ir tai trukdo jūsų gyvenimo kokybei. Nes yra pasiekmė, ne? Emocijų yra pasiekmė, kaip iš emocijos paskui veikiam ir panašiai. Man tokia išmušanti mintis, nežinau, kilo galvoju, jeigu žmogui bus, ar ne, jisai turi savo, galbūt kažkurie turės savo emociją, su kuria ten, nežinau, būna koks pykčio, ar ne, kad sunku suvaldyti, ar jis ten iškyla ir liūdėsio, koks ten bebūtų, bet o jeigu tema bus pas kažką, kad mano artimasis, tarkim, jaučiu, kad yra, nežinau, labai piktas, arba labai kažkoks liūdnas, ar panašiai. Čia kažkokią gaus savo įžvalgų apie kitus žmonės, ar čia daugiau tavo tas masterclassas savęs pažinimui, ar mes ir kitą žmogų galėsim, nežinau, kažkaip pažinti, suprasti, kaip reaguoti į jo emociją. Kaip čia Taip, nes aš manau, vis tiek viskas priklauso, visi mes žinom, kad ne viskas prasideda nuo mūsų pačių ir vėlgi, kaip mes sužinom, kaip veikia emocija mus, tai mes galėsim suprasti geriau kitą ir galbūt mes tada nereaguosim visai kitaip ir padėsim gal tam žmogui nebepykti, ane, arba ten netiek nerimauti, nes tu tada gali ateiti pas tą žmogų ir paklausti, o kas atsitiko, nes mes kartais net bijom prieiti ir paklausti, kas atsitiko. Gal žmogui reikia tiesiog pakalbėti. Tai žinai, čia kaip iš fizikos yra, kur kad kiekvienas stebėtojas daro poveikį veiksmui. Tai iš esmės mūsų reakcija į kito žmogaus emociją, jinai tikėtina irgi gali turėti poveikį, tai, ne tik tai gali turėti, turi poveikį ir kito žmogaus tą emociją, jos vystymuisi kažkiam. Tai vienas iš variantų, apie ką ir kalbėsiu, kad iš tikrųjų už kiekvienos emocijos yra tam tikra stovi ar dovana, ar klausimas tau pačiam, dėl ko tu ją jauti. Tai visą tai galėtų. Tai nebus tik tai tokia pokalbė, ar ne, masterclassas kažkokių minėjimų. Ne, tai bus šiek tiek ir praktikos, šiek tiek ir pokalbio, ir padirbsim komandoje, aš manau. Tai bus tikrai, nebus tai sausa teorija, aš manau, sausos teorijos mes galim internete paklausyti, bet iš karto, kad mes galėtumėm su kažko padirbti ir atidirbti. Aš tikiuosi, kad laiko užteks ir kad žmogus tikrai išeitų su kitokia emocija, o gal, sugebėjimo atpažinti arba pakeisti tą emociją. Taip, sugebėjimą pakeisti ar atpažinti tikrai bus, kaip pasakyti, ne tai, kad praktika, bet bus kalbama apie tai. Taip. Kadangi mes šiandien toks, mūsų planas neužtrukti per ilgai, tik mini toks supažindinimas su tavimi, su festivaliu, su tavo praktika, tai pabaigai tiesiog noriu paprašyti, kad gal kažkokių tokių turi minčių, pagalvotum, ką ne tik tai į savo praktiką, dėl ko žmonėm vertėtų atvykti į festivalį dar kartą, ką norėtum galbūt pakviesti, kokius akcentus galbūt padėlioti, tokį, kad žmonėm suprastų, kad jiem verta sudalyvauti. Apskritai yra labai smagu, kad pagaliau lietuviams darome šiuos festivalius, nes aš, kadangi pati ir rusiškai laisvai kalbu, bet lietuviškai, aš manau, mes darome jau gerą įtaką kitai auditorijai.
Tai apskritai ateiti ir susipažinti, kas tai yra, pajausti tą energiją, kuri ten vyksta, iš tikrųjų iš ten išeini, nu, kitoks. Bent truputį, bet kitoks. Ir tikrai geresnis, aš manau, nemačiau nė karto kokio pikto išėjusio žmogaus iš festivalio. Tai yra tokia gausa ir žmonių, ir energijos, ir šypsenų, ir savęs atradimo, kad aš manau tikrai bet kas jau mąstantis, tas pats net būsimas studentas atėjęs į tokį renginį. Pas mus yra, aš nežinau, ar yra statistiškai, kas vyresnio amžiaus, tikrai 70 plus buvo dalyvių, tai kad visiems. Realiai. Tai ne tik laiką praleisti, ne kitaip, bet ir čia su nauda laiko praleidimas dėl savęs. Ačiū tau labai, Kristina, nes jau dabar jau kelintą kartą irgi išgirstu, kad žmonės paminė kvietime, kad tiesiog energija, kažkokia energetika kita yra. Aš tiesiog apie tą galim kalbėti kiek norim, bet tiesiog turbūt, kad ją pajausti, turi sudalyvauti. Tai dėl to, ko gero, kaip ir kviečiam visus atvykti, bent kartą pamatyti ir, kaip sakom, čia toks atsiranda lengva priklausomybė. Bent jau man atsirado, tau, kaip suprantu, irgi atsirado. Tiesiog toks noras dar kažkaip vis pabandyti kažką kitokio iš kitos pusės pažiūrėti. Tai ačiū, Kristina, labai už pokalbį. Pasimatysim už savaitėlės. Taip, iki pasimatymo.